Karo metu visada labai stipriai veikia propaganda ir visada yra atakuojama priešininko veidai. Taip. Šiandien Arestovičius yra tapęs vienu iš Ukrainos taip, veidų. Taip. Ir jis tą daro labai sėkmingai. Ant, ir todėl natūralu, kad prieš jį apie jį bus pasakomi įvairiausi dalykai. Iš kiek aš žinau, tai tos visos pasakos, jog jis yra gėjus, prasidėjo tada, kai jis, jis yra aktorius. Jis nusifilmavo viename filme, kuriame atliko iškia, vyro persirengusio moterį Mirolę. Ja. Na, tai, tai ir tai padėjo pagrindams paskalom. Pas ja, ja. Kuo šiuo metu yra Rastovičius? Jis yra e, Ukrainos prezidento administracijos vadovo. Atarėjęs. Taip. Ja. Ir iš esmės jis pateikinėja publikai bendrą vertinimą kiekvienos dienos įvykių. Jis tą daro labai kvalifikuotai. Jis tą daro na, puikiai ramindamas tiek ukrainiečius, tiek ir visus kitus įstebinčius, tiek, kad Ukrainoje šiandien jis yra vadinamas pagrindiniu psichoterapeutu. Ir dargi lyginamas su Kašpirovskio, aš manau, kad tie, kurie vyresnė atsimena Kašpirovskio psichoterapijos sensus, hypnozės sensus, tai Arestovičius tą labai efektyviai daro. Aš turiu menį nekeldamas panikos ir pakankamai kvalifikuotai. Išdėstydamas, kokia yra padėtis, kokia situacija ir tai ko galima tikėtis. Na, tai tas perkelimas, man tai visą laiką mane trikdo toksai dalykas, mėginimas perkelti kažkokius tai nesusijusius dalykus, bet jisai gėjus, o jisai be kepurės, o jisai nu. yra, jinai yra moteris, o jisai yra vyras, o jisai ten na, tą darė. O prie na, ko čia šitas? Na, na, net jeigu, net jeigu jis ir gėjus. Kas nori? Koks? Koks mūsų veikimas. O tas, tas demonstravimas, to, to seksualumo taip sureikšminimas ir, ir yra didžiausia, dėl man atrodo. Ja, ja. Ma čia... aresto... Aš tarkito, poniai galiu patarti, jeigu jūs norit gerų video su Restovičiumi, tai jūs tiesiog pasižiūrėkite jo ir buvomeistario filosofo diskusijas. Įvairiom istorijos ir filosofinėm temom. Tai nuo to jūs pasidarysit tikrai protingesnė, nes jie išdėsto tiesiog labai kvalifikuoti medžiagą pačią išdėsto. Ir įdomiai, ir suprantamai. Ir kitas dalykas, nu... Nu, ir pats pratingesnis pasidarai ir, ir naudos kažkokios tai gauna. O ten bet, žiūrėti propagandinius... Sakykime, čia, čia yra svarbu. Sužvakėgi nepastosėtis. Gėjų, gėjų reiškienikinimas yra vienas, viena iš Putino politikos sudėtinių dalių. Nu, Pagrindinių po, tai populiarių. Tai yra gėj, aiškinimas, jog jeigu ne Putinas, tai čia gėjai viską užimtų. Na, nu, tai čia bandymas dabar kalbėti, jog Rastovičius kaltas todėl, kad jis galbūt gėjus, arba, tai, yra, tai yra tos pačios politinės linijos tiesimas. Jeigu jisai gėjus, tai jis labai fainas gėjus. Taip, ja, tai jeigu jis, jeigu jis tuo pagrindu nieko ne politinės partijos Taip. ir, ir nebando Ukrainoje, reiškia, gėjų partijai sukurti išskirtinės gyvenimo sąlygas, tada viskas tvarkui. Bet tai kalbant apie Europą, ir, ir jinai negi Europą, jinai yra Europa, kuri, kuri turi labai dabar didelių problemų. Artimiausius metus. Ne? Ir aš noriu grįžti prie to. Mes prie Zelenskės. Nuo labai tvarbios temos, nuo Zelenskės. Nuo Uršulės ir, ir, ir Vladimiro reikalų ir mes Taip. dar turim pakalbėti apie, apie šventą tėvą. Tai būtinai. Nes vat, aš prie, prie to ir grįžtu. Nes Zelenskės jisai sauliaido per vėlykas neištrašiuoti, nes popiežius netinkamai konotavo jokova. Neteisingai sudėjo taškus. Ir kiek tame yra va, tai, ka, jo reakcijų į tą, tai, ką darė šventasis tėvas. Jisai dabar daro, net, net Petras Vaitė kūnas šiandien pranešė, kad šventasis tėvas nusižengė viskam, sakydamas Urbėto orbi savo kalbą, nes neivardino agresoriaus. Jisai pasmerkė smurtą, bet neivardino agresoriaus. Ir va šitas momentas, toksai, Bet mes, mes dabar teisūoliai. Man tai, man va šitas yra įdomu. Mes dabar esame pasaulio teisūoliai pasidarę tokie. Bet ar reikėjo, va šitoj vietoj, ar, ar teisingai mm, Zelenskis suprato ir teisingai išcenzurovo popiežių. Pradėkime nuo to, kad popiežius vis tik daro įtaką. Popiežius vis tik daro įtaką milžiniškam skaičiui. Dviemkiam, keturkam milijardams. Taip, uh -huh. taip. Sprendis, svarbiausia, popiežius daro labai didelį įtaką Lenkam, kurie, kurie yra pagrindinė Ukraina palaikanti šalis, kurios teritorijoje. Bet iš tikrųjų, popiežius man... yra įžeisti Lenkos. Na, apie ką aš ir kalbu. Nu. Įžeisti popiežius tai reiškia įžeisti daugybę ukrainiečius palaikančių žmonių. Taip. Tant, na, galų gale pačioje Ukrainoje yra ten unitų bažnyčia. Mhm. kuri buvo sukurta dar na, mūsų bendros valstybės laikais, kuomet buvo ieškoma būdų suvienyti katalikus Ortodo ir, ortodoks. ir ortodoksus. Mhm. Ir štai buvo sukurta tokia ortodoksų bažnyčia pavaldi Romos, Romos popiežiui. Ir kuomet pats Zelenskis atakuoja žmonės, kurie gali būti jo pagrindiniu ramščiu. Nes unitai, unijatai, kitaip mm. vadinami, jie yra labai rimti Ukrainos nepriklausomybės gyniai. Sovietų sąjungos laikais jie buvo labiausiai persekėjami, nes tai buvo tokia politinė bažnyčia tikrumui. Taip. Kokia ir išliko. Tai vėl, spandi, aš esu įsitikinęs, kad greta Zelenskio stovi žmonės, kurie visiškai e, aiškiai supranta, jog stumtelti į tam tikrą ekstremizmą Zelenskį na, yra naudinga e, Ukrainos pagrindiniam priešinkam. Spandi, bet tada, kai tu laimi, Tada, kai tu demonstruoji pergalę prieš visus kitus, tu nebeturi užimti to nahališko besispjaudančio berniuko pozicijos su amžino teisumo broliu. Spantai, aš už tai visada stengiuosi Zelenskį duoti per nosį, ten, kur, kur kalbu paaiškindamas, kad viena iš jo neteisingos politikos rezultatų yra tai, kad Ukraina buvo užpulta kaip patokia. Spantio, čia e, tą reikia labai tiksliai suvokti, kad e, Zelenskis nėra kažkokia tai šventa karvė. Palauk, palauk, palauk. Jisai gavo šalį, kurioje, kurioje dalis teritorijos jau buvo okupuota. Ne? Jau buvo, jau buvo šita situacija. Tai kaip jisai galėjo išvengti, išvengti karo stiprindamas, stiprindamas, stiprindamas ginkluotas aspaigas? Jeigu na, mes dabar gyvenam maždaug tokioj pasakoj, kad rusai yra visiškai kvaili, kad jie nesuprato ir nevertino Ukrainos situacijos, jog jie tikėjosi, kad perės kaip ir per, per, per sviestą. Žinai, dalinai, tai, dalinai tai yra tiesa, bet jie tikėjosi ne todėl, kad jie nevertino Ukrainos pajėgų. Žiūrėk, kas, kas įvyko. Pagal generalinio štabo viršininko gerą simbolo planą Ukraina mėnesį laiko turėjo būti daužoma raketiniu ginklu ir išoropu. Putinas pakeitė sprendimą ir Putinas na, po keleto dienų tokio artillerinio raketinio parengimo įvedė pajėgas į Ukrainą. Apie ką kalba? jog iš esmės pirminis planas buvo pakeistas. Mhm. Ir kadangi na, tai buvo aiškiai ne geras ir ne kariškių klaida, o politinis sprendimas, tai iki šiol... Kodėl jūs tai padarėte? Štai čia ir klausimas. Kartais sakoma, kad kai Dievas nori nubausti, jis atmaprato. Mhm. Mano atsakymas į šitą klausimą. Todėl, kad jis per neliks stipriai pasitikėjo savo žvalgybą. Spant, daužyt. Ukraina mėnesį laiko, tai reiškia pasimti visiškai sunaikintą ir suniokėtą teritoriją. Mhm. Kam tau jos reikia, jeigu tu planuoji šitą teritoriją panaudoti savo? Jo žvalgyba jam teigia, jog mhm. Zelenskio aplinkai ir eiliai aukštarango aukšta kariškių yra sumokėti dideli pinigai ir todėl, reiškia, ataka. Duris bus atrakintas. Taip, ja, duris bus atrakintas, trumpai šnekant. Mhm. Ir jis to tikėjo. Spantį iš čia ir, ir dabar sekantis ten penkto FSB skiriaus darbuotojų suėmėjimai, ten generolo besedo suėmimas, dar 150 e, aukšto rango karininkų bylos. Žinoma, na, žodžiu, visas tas persekėjimas, kuris dabar vyksta, žinoma, jis yra bandymas Putinui gauti savo atsakymą, ne, kodėl jis taip čia jį suklydo. Uh -huh. Bet akivaizdu, jog jis darė statymą ant to, jog visa aplinka yra paruošta.